O jums netrodo, kad jūsų balsas yra atpažįstamiausias Lietuvoje? 3 arba 4 filmų programa. Tai rodydavo vieną siaubo, vieną nuotykių ir dar vieną. Tikėti savo idėją ir atkakliai jo siekti. Bandyk dar kartą, kelkis ir eik, rytoj, poryt vėl. O kaip kitaip? Pasaulis tau nieko neskolinga. Nieko. Jeigu pinigai neegzistuotų, jūs vis tiek daug dirbtumėt ir gal kartais pailsėtumėt. Leiskime sau būti pavargusiais. Rūpinkimės laimę. Nelaimė mus pati susiras. Daugiau negu 70% jūsų, žiūrinčių šią laidą, neprinumeruoja mūsų kanalo. Jūs užtruksite tik kelias akimirkas, paspaudę subscribe mygtuką. Na, o jeigu jūs norite, kad mūsų kanalas auktų, nepamirškite uždėti like mygtuko po šio video ir parašyti komentarų, bent jau širdutės. Na, o tie, kurie yra nekantrus, tapkite mūsų kanalo nariais ir pamatykite visą turinį kur kas anksčiau nei visi kiti. Ačiū jums labai. Man jūs esat turbūt top kultūros žmogus, kurį aš prisimenu nuo pat vaikystės, nes su jumis užaugau. Užaugau su snobo filmais, su jūsų balsu, kurį turbūt išgirdus man iš karto kyla asociacijos su įvairiais serialais. Kaip mentalistas. Su kuriais? Mentalistas? Harry Potteris. Iš karto tas balsas. O jums netrodo, kad jūsų balsas yra atpažįstamiausias Lietuvoje? Nes dabar, kai mes susiskambinom, toks jausmas buvo, kalbėjau su serialu iš karto, žinot, o? Su serialu. Gyvenimas yra serialas, iš tikrųjų. Na ne, vis tiek aš galvoju, kad Lietuva atpažįsta prezidento balsą daug geriau, ar ne? O kiek jūs esat jau... Ministrės pirmininkės. O kiek jūs esat jau, jūsų balsas yra televizijai? Jis yra dar iki televizijos, aš pirmas Lietuvoje pradėjau kažkada pogrindyje dar garsinti nelegaliai filmus, sovietų laikai dar buvo. Dar buvo, na, perversmo laikas, dar iki kovo 11 tai vyko. Tai galima sakyti, iki televizijos atsiradimo, kokią mes ją dabar pažįstame. Nes tais laikais televizija buvo nepanašiai į televiziją, tai buvo komunikavimo priemonė okupantų. Va, tai tas buvo iki tol. Tai vadinasi, tiek laiko, kiek egzistuoja nepriklausoma Lietuva. Nepriklausoma valstybė ir dar šiek tiek. Oho, tai tikrai ilgai. Jau turbūt viena karta tikrai užaugo, jau auginat kitą kartą. Viena karta tikrai, nes taip, mano žentas yra gimęs kovo 11, tai taip. Absoliučiai užaugo. Nekalbant apie mano vaikus, taip. Nežinau, ar matosi pagal įdegį, bet visai neseniai buvau Egipte. Žinote, kas mane labiausiai stebina visose kelionėse, tai interneto kainos. Kaip žinia, roamingą visada geriau išjungti, nes taip galima išnaršyti dar vienas atostogas. Vietinis Wi-Fi internetas klaikus, o jei perki kortelę, tai jos ypatingai brangios. Būtent tam yra naujas sprendimas, kuris padės kelionėse visada turėti internetą eSIM korteliai pritaikytose telefonuose. Seili – tai nauja eSIM kortelės paslauga. Jūs galite pasirinkti tinkamą planą vos nuo kelių eurų ir 150 šalių. Su Seili jūs visada turėsite interneto ryšį, pigiau grybo ir be jokių papildomų mokesčių. Ką svarbu žinoti su Seili? Viena kortelė visiems laikams, visose šalyse. Sutaupote laiko, ieškodami vietinių kortelių. Nepasimausite ant įvairiausių skemų. Sumažinsite riziką roamingo išlaidoms. Visada turėsite ryšį, galima naudoti su iOS'u ir Android sistemomis. Na ir aišku, pagalba 24 valandas ir atgausite visus pinigus, jei eSIM kortelė neveiks jūsų telefone. Tad, jeigu neužilgo planuojate kelionę į tolimuosius kraštus ar net kažkur tai šalia, visi mano brangiausi podcastų žiūrovai paspaudę nuorodą aprašymą seili.com/motivuoti iš karto gaus 15% nuolaidą. Naršykite į sveikatą su Seili. O jeigu prisimintume pačią jūsų jaunystę, nuo ko prasidėjo visa jūsų karjera? Kaip jūs nusprendėte eiti į mediją ir kultūrą? Koks buvo atskaitos taškas? Kodėl jūs pasirinkot būtent šitą kelią? Tu nelabai nusprendi. Čia toks yra daugybės įvairių aplinkybių susidėjimas. Taip susiklostė, kad mūsų giminėje visada buvo vertėjų, pavyzdžiui. Mano senelio brolis, vertėjas, tai aš čia Vilniuje jisai gyveno ir pas jį dažnai atvažiuodavo. Ant stalo gulėdavo atverstas koks nors Tomo Mano romanas, prie kurio jis dirbdavo, jis išvertė beveik viską į lietuvių kalbą Tomo Mano. Aš atsimenu, vaiką žiūrėdavo į tas knygas, tokias storas, vokiškas ir jokių paveikslėlių.
Ir aš galvodavau, koks nuobodus užsiėmimas, ar ne, turėtų būti. Ir jo sūnus buvo vertėjas, gaila, anksti žuvo. Tai visada buvo tas giminės mitas toks. Mūsų giminėje valstybės veikėjai tarpukario, ministras Juozas Urbšys užsienio reikalų, čia mano mamos dėdė. Ir taip toliau, tai kultūros žmonės, kultūros, politikos žmonės. Su tuo augot visą laiką. Taip, aišku, okupacija visą tai nubraukė, viską atėmė. Mano senelį sovietai suėmė, jis tapo politiniu kaliniu ir nužudė Sibire. Tai tu augai su viskuo, kas buvo atimta. Tai suprantama, kad vaikas galvoja apie tai, kaip aš čia galėčiau kažką, na, atsiimti kažkokiu būdu. Tai tas atsiėmimas yra per kalbėjimą ir rašymą. Tai kai manęs klausia, ką aš moku, tai aš moku rašyti ir kalbėti, skaityti ir rašyti. Skaityti ir rašyti. Tai iš esmės mano pagrindiniai užsiėmimai. Na ir perskaityti, kas parašyta kartais. Tai jūs taip ir poeziją atradot ir... Aš senelio, štai kaip tik senelio buvo sąsiuvinys, dar viena maždaug vaikystės legenda, taip, senelio eilėrašių sąsiuvinys. Ašgi senelio nemačiau, jis jaunas žmogus, visiškai taip. Buvo vos spėję susilaukti mano mamos kaip dukters ir jį iš karto nužudė sovietai. Tai maždaug štai rašė tavo senelis eilėrašius. Tai turbūt ir man reikia pabandyti. Čia toks paveldėjimo dalykai, tokia savo įsikalbėto paveldėjimo. Natūralu yra, kad aktorių vaikai tampa dažnai aktoriais, ar ne? Ten sportininkų, neretai sportininkais. Nes auga su tuo visą laiką, mato kaip pavyzdį. Tai čia tavo terpė yra. Ir ta mama perka žurnalus, laikrašius, kultūros, vaikystėj ten ant stalo vis tiek guli tuometiniai kultūros, barai, pergalė, ten, aš nežinau, literatūra ir menas. Ten kažkokie tai iš pažįstamų žmonių, kurios sutinki pas dėdę Vilniuje. Ir taip toliau, neišvengiamai. O kaip gimė idėja versti ir įgarsinti filmus pogrindyje? Ar kažkas pastumėjo, ar tai buvo pačio idėja? Ne. Čia buvo tais laikais, kai mes augom, plito tie nelegalus, jau atsirado vaizdo magnetofonai, kaip jie buvo vadinami. Čia dabartiniai žmonės gal nelabai įsivaizduoja, koks tai buvo stebuklas. Aš prisimenu. Tu gali turėti tokią dėžutę, į kurią įkišai kasetę ir ten filmą rodo per tą televizorių. Ir tą filmą rodo kokį nors labai įdomų, ten Rembo, ten, ar dar kažką, tai kokį nors ten jūros periodo parką, ar nežinau, kas ten dar. Žodžiu, ta vakarietiška, tikra, įdomu, kas tikrai įdomu, mes augom pilkumoj kažkokiose idiotiškose imitacijose. Sovietai bandė imituoti vakarietiškus veiksmo filmus, sovietai vogė viską, jie vogė automobilių dizainą, jie vogė viską, įskaitant ir filmus, tik nieko nepavykdavo gerai pavokti. Ir tu staiga tą matai. Tai čia kiečiau už bet kokį naujausią iPhone ar Tesla. Čia yra viskas, čia yra kosmosas. Arba matyti vaizdo klipą, ten tavo mėgstamos grupės kokios nors. Tai pirmieji vaizdo klipai pradėjo eiti ten, aš nežinau, The Cure, ar ten bet kas, Depeche Mode, ar dar kažkas, stebuklas. Tai vaizdo magnetofonai. Ir plito tada tie filmai įgarsinti rusiškai. Ir kažkas Rusijoje tai darydavo, kad pogrindyje, tai tegu tik nepasakoja, tai viskas buvo KGB kontroliuojama, tegul manęs nejuokina. Bet taip, plito su klaikiu įgarsinimu, visiškai klaikiu, dabar jeigu... Pritstavnėjau. Taip. Bet sako, kad jo balsas nebuvo ten kažkaip perdarytas. Ar jis buvo ar nebuvo, bet tai yra kultūrinis nusikaltimas. Bet kuriuo atveju. Man zinka, dėl ko jis taip darė, bet yra vis tiek kultūrinis nusikaltimas. Nes tu transliuoji milžiniškai auditorijai blogą skonį, blogas intonacijas, chamišką kažkokį garso takelį, kuris viską gadina, net nepanašu į tai, kas filme vyksta. Tark laiku. Tai va, bet be abejo, tai buvo labai populiaru. Tai buvo įdomu. Vis tiek neišvengiamai, nes nieko kito nebuvo. Nebuvo pasirinkimo. Taip. Ir štai tik leido Gorbačiovas pirmosius kooperatyvus ir toks žmogus sukūrė vaizdo kooperatyvą, kur pradėjo kažkokius filmus iš kažkur vokti, o kaip kitaipgi nebuvo, jokios licenzijos tu negalėjai gauti ir norėdamas, tu įsirašinėjai, atsirado palidovinė televizija, tu įsirašinėjai iš palidovinės televizijos įrašą ir tu įsivaizduoji, kad tu jį gali pardavinėti. Tik nepaskambinsi į Paramount ar MGM ar ką nors, ar Sony. Niekas tavęs ir neklausia, laukiniai rytai. Ir aš tuo metu antrame kurse universiteto, o aš įstojęs į anglų kalbą.
Kitaip sakant, aš galiu būti atseit vertėjas ir atsitiktinai mano grupiokė pakviečia, tas žmogus sako, gal tu žinai kokį studentą, ten kolegą, ar tu pati norėtum garsinti, reikia išversti čia filmų, reikia, gal lietuviškai bandykim. Toks Gintaras Grebliauskas buvo, jis dabar jau miręs yra, fotomenininkas ir verslininkas, ir štai Gintaras sugalvojo šitą dalyką. Mano grupiokė pabandė, jai nelabai patiko, o pasikvietė mane ir man patiko. Ir aš pradėjau tą daryti. Ir tai buvo dar tokie laikai, niekas to nedarė lietuviškai, aš turėjau išrasti viską. Ir tai buvo daroma, kaip tai buvo daroma. Ne tai kaip dabar, kur tu sėdi patogiai, yra kompiuteriai ir štai mes dabar kalbamės, mes galim sumontuoti tą įrašą, sutvarkyti, išvalyti akimirksnį, keli paspaudimai ir viskas eina. O ten, norint įgarsinti filmą, statomi du vaizdo magnetofonai, būtent magnetofonai, nes magnetinė juostelė, nes magnetinė kasetė dedasi su magnetinė juosta į vidų, tai yra vaizdo įrašas. Ir įrašo būdu iš vieno perrašant į kitą, dedasi ant viršaus balsas. Kitaip sakant, negalima sustoti ir suklysti. Jeigu tu suklysi, viskas iš naujo, visas filmas iš naujo. Tai tu neklysti. Tai kam tau klysti? Tai tu neklysti. Tu jeigu nesupratai, ką pasakė, o daugiausia tu nesupranti, ką pasakė, tai tu mali kažką, kaip koks futbolo komentatorius, kuris pastebėjo, nepastebėjo, bet negali būti tylos eteryje. Tai nebuvo jokio skripto nieko. Tiesiog... Koks skriptas, Hebra? Tiesiog koks vertimas ekspromptu. Koks skriptas? Nežinojimas. Nežinojimas buvo neįsivaizduojamų proporcijų. Wow, tai pradėkime nuo to, kad kas, kad nėra skripto, tai viena. Bet net jei ir būtų skriptas. Tu nežinai realių, tu gyvenime nebuvai Amerikoje, Anglijoje, Prancūzijoje, kad ir kur tai būtų. Tai. Tu nežinai, kodėl tai yra juokinga, kad pasakė, kad sakykim, kas nors nešioja ten Seiko laikrodį, ar ten Kazio. Nes tai buvo tiesiog, tai reiškia pigus laikrodukas. O pas mus tai buvo turtas turėti ten Seiko, Kazio, kokį nors elektroninį. Čia didžiausias turtas būdavo. Tai. Mes, mūsų proporcijos visiškai apverstos. Ir arba ten koks nors bairis pastatytas ant tam tikro rajono pavadinimo, tu neturi žalio supratimo, dėl ko tas rajonas yra koks nors. Tugi nebuvai ten. Jūs man dabar priminėt su tom kasetėm, aš turėjau kaimyną, kuris turėjo video nuomą. Ir puikiai visi žino, jinai buvo senamesti, jeigu neklystų Lukiškio aikštį ir prie Onos bažnyčios. Ir aš pamenu, kai pas jį atėjau į svečius ir stovi 40 magnetofonų visose kasetės ir jisai viską tai rašinėja. Bet tai čia altorius. Taip. Čia vaikui, čia man čia altorius būdavo. Ir aš pamenu naktį, tai yra vienintelis būtas, kuriame visą laiką degdavo šviesa, nes jisai visą naktį iš palidovinės įrašinėdavo ir ryte eidavo į darbą namuoti tų filmų. Taip, taip. Tais laikais tai buvo kažkoks atradimas. Mano tėt irgi buvo pagavę sovietiniais laikais su kasetėm. Nes irgi jisai buvo tas, kur pirmasis atsivežė ir pamenu susirenka visi kaimynai žiūrėti filmų. Taip, tai rodydavo taip, būdavo trijų arba keturių filmų programa, susirinkdavo naktį žiūrėti, nes mažai kas turėdavo, tai atsineždavo aišku ten ir išgerti, ir pavalgyti, tai būdavo nuotykis, tai būdavo kino seansas, tai rodydavo vieną siaubo, vieną nuotykių ir dar vieną. Ta jau pabaigai. Taip, kai vaikai jau miega. Kai vaikai jau miega. Pastaraisiais metais yra plačiai kalbama apie ilgamžiškumo temą. Ir ko reikia, kad gyventume ilgiau, sveikiau ir kokybiškiau. Sveikatingumo ir sporto papildų parduotuvė humanperformance.lt pristato unikalius maisto papildus Do Not Age, kurie yra pagaminti Didžiojoje Britanijoje iš aukščiausios kokybės ingredientų. Do Not Age dirba su ilgamžiškumo tyrėjais, mokslininkais ir labdaros organizacijomis tam, kad kurti ir pateikti gryniausius ir veiksmingus produktus gerinti žmogaus savijautą. Jų asortimente galite rasti papildų ilgamžiškumui, atsistatymui, energijai ir miego kokybės gerinimui. Visko, ko reikia gerai savijautai. Tik gryniausios medžiagos, be jokių papildomų priemaišų. NAT Plus –
Transresveratrolis, berberinas, kolagenas, permidinas ir daug kitų. Vienareikšmiškai, svarbiausia yra subalansuota mityba bei aktyvus gyvenimo būdas. Tačiau atlikus testus bei tyrimus dažnai nustatoma, kad mityba reikia papildyti maisto papildais, kurie suteikia galimą teigiamą poveikį sveikatai. Vieną iš tokių testų pristato ir humanperformance.lt parduotuvė, kurį atlikus sužinosite organizmo atsistatymo, papildų pasisavinimo ir toleravimo rodiklius. Ar nebūtų įdomu sužinoti savo kūno amžių? Genetinis tyrimas atliekamas Šveicarijoje, o duomenys atsiunčiami į specialią programėlę jūsų telefone. Sužinosite, kokius papildus verta gerti, o kurių galbūt iš vis nereikia. Dunateič produkciją galite užsisakyti humanperformance.lt svetainėje jau dabar. Nuorodą rasite aprašyme. O jeigu prisimenant jūsų konkrečius gyvenimo įvykius ar taškus, gal turite kažkokios atskaitos taškus, nuo kurių priklausė jūsų tolimesni gyvenimo pasirinkimai, pavyzdžiui, tie patys alchemijos atsiradimas, įspūdingos jūsų laidos pasivaikščiojimai atsiradimas, snobo kinas, iš viso buvimas tuo ryčiu, kuo esate dabar. Jeigu to nebūtų įvykę, galbūt tai nebūtų įsivystę į tai, kas šiandien yra. Tu esi kitų žmonių projekcija, kitų žmonių programos, didelę laiko dalį savo gyvenimo ir paskui pamažu atsiranda savo programos. Jeigu atsiranda, kitiems ir neatsiranda. Tai čia atsakymas toks būtų. Tai pirmiausia, tu ateini, tavo pasirinkimai priklauso tavo kompasas, ar ne? Vidin, mes kalbame apie vidinį kompasą, kuris rodo, čia reikia eiti, čia nereikia eiti. Dėl ko aš darau tą ar kitą, dėl ko aš pasirenku, dėl ko atsakau vienaip ar kitaip į kokį nors pasiūlymą. Tai tų programų tave veikia keletas. Aš jau minėjau vaikystę, mes kalbėjome, giminės šeimos uždėtos programos, tu vienintelis likai, visi kiti va, ir tu tokios giminės atstovas, tai tu turi pasistengti, atsakomybę. Ką tam berniukui įsigandusiam visam apaugusiam gaurais su akinukais plonyčiam tokiam, kuris ką tik gavo į kaktą, nes vėl prisišnekėjo kieme, ką jam, kokia čia giminė, jam rūpi, jis nori mergom patikti, jam, žinai, tai nuolatos kovoja tas, kas ką tu nori padaryti ir ką kiti nori su tam padaryti, tada aplinkai esantys žmonės, vėliau tavo šeima, tavo vaikai ir tai, kas galiausiai, kai tu, jeigu tu išeini į viešumą, tavo auditorija tave formuoja, neišvengiamai. Nes jeigu tu nesi visiškai užsidaręs nuo auditorijos, tu gauni reakcijas į tai, ką tu darai. Gauni atsiliepimus. Tai irgi tave kraipo visai, judina, provokuoja ir formuoja. Padeda, trukdo, visai būna. Niekada nežinai, ar tai padeda, ar tai trukdo. Laikas tik tai parodo, kas trukdė, kas padėjo. O dar laikui praėjus paaiškėjo, kad tai, kas padėjo, nebetrukdė. Iš tikrųjų trūkdė ir taip toliau. Tai čia sudėtingi dalykai, jos neįmanoma aiškiai atsakyti. Kas yra tas kompasas, yra įdomus klausimas. Yra įdomus. Aš esu savo pašnekovo ne kartą klausęs. Kas tave vedė per gyvenimą? Mane vedė vis dėlto dėmesio poreikis. Noras būti matomu, tai yra narcizo kelias. Tai yra narcizo kelias, nes narcizui reikia daug dėmesio. Ir tas mane vedė. Bet aišku, tai yra su įvairiom korekcijom. Bet tai jūsų laidos nėra būtent apie jūs esat matomas, bet jūs kalbinat kitus ir jūs atskleidžiat labai daug žmonių vidinių išgyvenimų, asmenybių. Tai gal nesakyčiau, kad labai narciziška. Tu reflektuoji, tai vėlgi, čia yra kaip, pavadinkim tai, geležinkelio platforma. Pavyzdžiui, dėmesio troškimas yra ta platforma, kuri tave veža į priekį. Bet dabar yra, ką tu sukrausi ant tos platformos. Jeigu tu tik dėmesio trokšti bukai, tu iš vis galiausiai atsidursi, nežinau kur, paprastai terapijose atsiduria, bet tokios rimtesnėse jau, arba kalėjimuose, dar kur nors. Tarp kitko, dažnas dalykas yra, kas atsitinka, tai žmogus, sociopatiniu keliu. Bet jeigu tavo užtenka refleksijos, tai tu krauni įsilavinimą, tu krauni žinias, tu krauni supratimą apie pasaulį ir tai tada atveži žmonėms ant tos energijos platformos. Ir tada žmonės sako, okei, čia mums įdomu. Tai tada tu gauni mainais dėmesį ir viskas yra gerai, tai sąžiningi mainai yra. Okei. O jeigu pažiūrėtume iš kitos pusės, galbūt buvo kažkas gyvenime, ko gailėjotės, arba gailitės iki šiol, kad padarėte ar pasirinkote tą kelią?
Tai daugybė dalykų tokių yra. Daugybė dalykų tokių yra. Aš vis prisimenu, kad aš be reikalo, pavyzdžiui, niekinau matematiką ir matematikus ilgą laiką. Matyt, mokykloje kažkoks matematikas mane labai yra įžeidęs. Matyt, aš taip gerai net neatsimenu. Pempė buvo mūsų matematikė, atsimenu, nes ją taip vadino. Tai gal ten kažką netai pasakė, o aš labai įžeidus. Mhm. Tai šitas yra didelis apgailestavimas, nes žiūrėti iš aukštojo į matematiką yra reto kvailumo požymis. Reto kvailumo. nes tai padeda ir pinigus uždirbti, ir šiaip jau lavina mąstymą ir daro tave geriau veikianti pasaulyje žmogų. Tai šito aš gailiuosi, kad taip žiūrėjau. Paskui ilgą laiką gailiuosi, kad žiūrėjau iš aukšto į pramogą. Pradėjęs dirbti televizijoje, aš kažkaip kurį laiką buvau toksai, kaip čia pasakius, turėjau tą tokį pakankamai davatkišką supratimą vis tik tai apie dvasingumą, ten, žinai, kas yra lygis, kas nėra lygis. Prireikė labai daug laiko, kol aš supratau, kad yra niekai ir tai yra nesąmonė visiškai. Tai čia branda gal? Aš nežinau, kas tai yra, bet faktas, kad tai buvo labai primityvus matymas. Visi reiškiniai, jie turi labai daug pusių, jos yra labai įdomių pusių ir nėra įmanoma komedija, bet tragedijos yra atvirkščiai. Pramoga yra būtina ir labai svarbus ir labai vertingas elementas mūsų gyvenimo. Ir žiūrėjimas iš aukšto į kažką, kas yra nelygis, man paskutinį laiką iš viso yra nebe mano dalykas. Tai aš to džiaugiuosi, bet tą turėjau suprasti gerokai anksčiau, būčiau daug geresnių dalykų prikūręs ir daug geriau gyvenčiau. O kaip jūs tą supratot? Nes aš tikiu, kad šito dar čia kažkoks yra toks ir brandos, ir amžiaus dalykas. Ateina kažkoks kirtinis momentas gyvenime, kai tu suvoki, kad nu, tas žiūrėjimas iš aukšto yra da net kenksmingas pačiam savo. Taip. Tai faktas, kad kažkiek amžius, žinoma, prideda, nes atsiranda patirtis. Yra dalykų, kurių neįmanoma gauti kitaip, kaip tik tai išgyvenant juos. Tai yra tas brangiausiai įgytas turtas, ar ne? Kur reikia, pavyzdžiui, kokių 5 metų, jų neįmanoma padaryti eksternu. Neišeina greitai suspausti 5 metus į vieną frazę. O kartais užtenka 1 frazės. Ir čia nežinai. Bet mano kai kurie kolegos, jie daug anksčiau tą suprato. Nes jie mažiau suko savo galvą dėl to, ką jie mano apie pasaulį. Jie tiesiog stebėjo pasaulį. Girdėjo. Tiesiog stebėjo, davė pasaulį įveikti. Nes tu su laiku supranti, kad tu nepakeisi pasaulio, ačiū Dievui, ir kad tu jo nesuprasi. Dar svarbiau, kad tu mirsi, nesupratęs, kaip veikia pasaulis, ir ačiū Dievui. Bet gal bandydamas suprasti. Bandydamas taip, keldamas gerus klausimus. Čia svarbu. Bet kad tu tikrai nesuprasi, nei žmogaus, nei pasaulio iki galo, tai tikrai taip ir gerai. Jūs labai gerai pasakėte apie patirtį, ir aš noriu šiek tiek paliesti dabartinius kūrėjus. Ir dabar YouTube kuria turinį visi, kas nori. Net neturėdami žurnalistinio išsilavinimo arba net bet kokio išsilavinimo. Ar tam reikalingų gabumų. Ir kaip jūsų nuomonė, kaip šitas sukurtas turinys keičia žiūrinčių suvokimą ir kritinį mąstymą? Čia labai sudėtingas klausimas, čia labai, labai neaiškus dar dalykas, nes mes esam pačioj pradžioj šito reiškinio. Dabar įsivaizduok, jeigu mes sėdėtume čia 1800 kažkelintais, kai garo mašina tik įsivažiuoja, dar kažkas pradeda judėti, techninė revoliucija tada tai buvo vadinama, ir būtų reikėjo pasakyti, kas čia bus. Ir daugybė žmonių to bijojo, luditai ten naikino stakles ir maždaug čia viskas žodžiu, pražudys paprastą žmogų, čia robotai viską vos nedarys jau tada, ar ne? Ir dabar maždaug mes vieni kitiems, mes einam kvailyn ir čia internetas, baisiausia, ką aš girdėjau, internetas didžiulis šiukšlynas. Visiška nesąmonė. Tai yra, mes tada visi esam šiukšlynas, bičiuliai. Internetas tai mūsų tesinys, mūsų galvų tesinys. Nieko jame nėra, kas nėra žmogiška. Lygiai taip pat ir dirbtiniame intelekte nėra nieko, kas nėra žmogiška. Nėra nieko virš žmogaus. Tai yra mūsų pokalbis su mumis pačiais tik kitais būdais. Štai ir viskas. Mhm. Ir dabar mes matome daug daugiau įvairesnių žmonių, kurie anksčiau neturėjo balso. Tai a priori mano nuomonė, o aš esu demokratijų pažiūrų žmogus, tai yra gerai.
Žmogus turi teisę turėti savo balsą, net jeigu tas balsas yra klaikus. Turiu menį jo įsakomas mintis. Dabar čia ne tembra, aš turiu galvoje. Jis turi turi. Jeigu tai nepažeidžia įstatymo, viskas yra ok. Kai mes sakom, nėra žurnalistas, podcastai ir viešinimas jis nėra žurnalistika. Niekaip. Tai nieko bendra su žurnalistika dažniausiai neturi. Įsilavinimas. Nieko bendra, tai nėra įsilavinimo dalykai ir nieko bendra neturi su įsilavinimu. Na, turi, bet nebūtinai turi turėti. Gal taip reikėtų tiksliau pasakyti. Va, dėl talento, gabumų tam daryti, tai reikia, nes kitaip tu neturėsi auditorijos. Jeigu tu gabus, tai tu surenki savo auditoriją. Kai kurių tų žmonių gabumai mus tiesiog siaubina, nes jie labai gabiai knisa protą didžiuliams auditorijoms. Taip. Ir tos auditorijos mes sau galvojame kvailėja nuo to. Bet ar tikrai? Ar tikrai? Ar tiesiog žmonės renkasi tokius, kurie yra panašus į juos? Tai yra paprastai kalbant, jeigu kas nors balsuoja už kokią nors, na, labai jau mums atrodo labai jau nebalsuotina figūra, tai nebūtinai reiškia, kad tas žmogus yra kvailas, tai reiškia, kad jis panašiai masto kaip ta figūra, ar ne? Tai yra žmonių visokių. Ir kol mes radikaliai nepašaliname vieni kitų, tol viskas yra gerai. Nes mano supratimu, demokratija taip ir veikia. Tai yra nuolatinis ginčas, kurio niekas niekada iki galo neturi laimėti. Nes kai kas nors iki galo laimi, turim fašizmą. Labai paprastai. Tai čia, tai todėl tas daugiabalsiškumas, tas gaudesys įvairių nuomonių ir galėjimas transliuoti didelėms auditorijoms, aš manau, a priori yra gerai. Tik prie to reikia išmokti prisitaikyti, tą geriau suprasti. Mes ir toliau liekam žmonės. Bet jūs skaitot, kad tai yra dar tik pradžia, nes pradžia. Kūrėjai daugelis galvoja, kad jau vėluoja į tą važiuojantį traukinį. Jo. Ir su tais pačiais podcastais ir su kažkokiom laidom galvoja, tai jau čia viskas, jau čia kažkas daro, čia ką man daryti. Nors mes patys pradėjom, dar metų nedarome, bet aš jaučiu, kad mes labai tik tai pačioj pradžioje irgi esame. Taip, tai čia yra toksai, dėl to, kad mes norim galvot, kad mes esam labai vertingi ir mūsų laikmetis labai vertingas ir yra nuolatinis yra galvojimas, kad pasaulis trunka tik tiek, kiek mes gyvenam. Tai pasaulis labai senas, labai senas. Kaip puikiai pasakyta. Ir kaip kad maždaug kokio Indija jums pasakytų apie krišnaitus. Hebra, kiek jie ten? Du? Ne, tik jiem dar 1000-2000 nėra metų. Tai čia dar ne religija, čia dar nežinia, kas iš jų bus. Ten pas mus Hebra 7000 jau savo raštus turi. Na, tai pavyzdys toksai, žinai. Taip, taip. Na, bet kalbant apie tą vat, nuomonės formavimą ir kritinį mąstymą, nes esu skaitęs ir jūsų šiek tiek įžvalgų apie kritinį mąstymą ir man net įdomu, kad jūs dabar galbūt šiek tiek pakomentuotumėt. Kokie yra pagrindiniai veiksniai, kurie formuoja mūsų kritinį mąstymą, nes kiek girdžiu, daug kas sako, kad jo trūksta ir kad nu, tai tampa problema. Mm. Pirmas ir pats svarbiausias dalykas apie kritinį mąstymą ir kuris kritinį mąstymą padaro kritiniu mąstymu, tai pirmiausia, mes turime kritiškai mąstyti apie savo pačių mąstymą. Tai yra. Jeigu aš nepajėgus analizuoti savęs, tai visa kita nėra dar kritinis mąstymas. Jeigu aš varau ant viso pasaulio, aiškinu dalykus kitiems, bet visiškai nereflektuoju savęs, darančio tai, tai čia nėra kritinis mąstymas. Pirmiausia, ką turi daryti savirefleksija. Pažink save. Pažink save buvo parašyta ant Delfų orakulo vartų. Ar sienos, nežinau, kas ten buvo. Bet taip sunku savo klaidas pripažinti. O ką daryti? O kitaip kritinis mąstymas negimsta. Mano giliausiai įsitikinimu. Kitaip tai yra tiesiog varimas. Ne šiaip toksai. Rodimas savo santykio su pasauliu. Bet pradedinus es, kodėl aš taip klausiu? Kodėl aš supikau tai paskaitęs? Kodėl aš apsidžiaugiau tai paskaitęs, tą išgirdęs? Kodėl aš taip reagavau į kokį nors klausimą? Kodėl aš man norisi dabar taip sakyti ar taip parašyti? Kodėl? Kas man jie taip yra? Kas užkabino? Kas atsitiko? Tai čia šitie klausimai turi būti pirmieji. Čia gimsta tikras kritinis mąstymas. Ir kai aš geriau suprantu, kaip aš veikiu, koks netobulas, prieštaringas, ir šiaip jau veidmainiškas aš esu, kaip žmogus, kaip asmenybė, o aš esu giliai įstikinęs, kad mes visi tokie, yra labai žmogiškos savybės, nieko tame savaime dar blogo nėra,
Tai jeigu tą suprantu aiškiai ir tą mechanizmą matau, tada galiu eiti bandyti kažką pasakyti atsargiai kitiems. Bet ir tai, pirmiausia galvoti, turėti tikslą nepataisyti pasaulį, bet nepakenkti jam. Tai čia tokios išeitinės pozicijos. Ir čia atsiai ta idealybė, kurios reikėtų sau bandyti siekti, nieko nepavyks pasiekti, emocijos vis tiek užvaldys, vis tiek tu darysi visas tas klaidas ir vis tiek neretai užuot analizavęs save, tu bandysi perkrauti problematiką į pasaulį, ir sakysi, čia jūs blogi, pasaulis kaltas, tai vis tiek neišvengiamai įvyks. Bet svarbu tą vis tiek karts nuo karto prisiminti, kad esi labai netobulas, prieštaringas, veidmainiškas žmogutis. Ir nieko tokio. Tai gerai, taip ir turi būti. Jūs prakalbot apie tokias asmeninės savybės. Taip. Dabar ir man labai įdomu, o kokios jūsų yra stipriosios asmeninės savybės, kurios leido jums taip ilgai išbūti ir televizijoje sukurti sėkmingą pasivaikščiojimų laidą, kuri gyvuoja jau daugiau negu 8-9 metai, produsuoti, dėstyti. Kokios jos yra? Gal viena savybė, kur turbūt daug kas pasakys, kas mane pažįsta, aš vis tik esu kantrus ir atkaklus. Ir vis tik darbštus. Galiu sakyti, kad aš tinginys ir taip ir yra, nes aš iš esmės dirbu tam, kad nereiktų dirbti, ar ne? Bet visi žmonės iš esmės tinginys. Jo, bet aš esu atkaklus, aš mane išmesk pro duris, aš pro langą leipsiu, jeigu aš tikiu tą idėją. Tai buvo su pasivaikščiojimais, kur niekas pirmą laidą pasižiūrėjo telikę, sakė, nu kas čia? Trailerį, atsiprašau, pilotinį epizodą pasižiūrėjo, tai kas čia? Bet aš tikėjau, aš to tikėjau ir aš sakiau, kad jeigu neleisit man šito daryti, tai aš išeinu iš vis. Geras. Taip, aš išeinu į kitą teliką ir viso gero. Visko, atsisakau visko, kas ten tuo metu buvo LNK sukurta mano. Ne, aš tą darysiu. Tai čia yra, aišku, tam tikras toks tikėjimas, bet yra ir atkaklumas. Ir paskui daugybę kartų ją uždarinėjo, tai jau viskas, jau baigėsi finansavimas, mes tau neduosim, nepirksim. Tai gerai, aš rasiu, kas finansuoja. Tai eini pas vienus, pas kitus, pas trečius, penktus. Ir eini, ir eini, ir darai, ir įrodinėjai. Galiausiai įrodinėti nebe taip daug reikia. Tai čia net girdžiu, kad jeigu kalbėtume apie jaunus kūrėjus, kurie kažką tai nori daryti, tai viena iš savybių būtų tikėti savo idėją ir atkakliai jo siekti. Aš pasakysiu pavyzdį. Nežinau, ar... Nemanau, kad padarysiu kokį didelį netaktą. Leonidas Donskis yra pasakojęs, kad per metus jis parašydavo, na, sakykim, 20-30 aplikacijų. Kur nors, kad jis galėtų dėstyti. Ten ir ten, galėtų parašyti kažką, galėtų kažkokį atlikti mokslinį darbą. Mes kalbame apie žmogų, kuris vieną kitą knygelę turbūt buvo perskaitęs, ar ne? Turėjo profesoriaus jau poziciją, taip? Ir galbūt netgi kur nors buvo žinomas. Tai jisai per metus gaudavo teigiamų atsakymų, duok Dieve vieną. Oho. Tai čia jaunimui maždaug būtų toks mano pasakymas. Bandyk dar kartą, kelkis ir eik, rytoj, poryt, vėl 10 kartą, 15 kartą, 20 kartą. O kaip kitaip? Tu pasaulis tau nieko neskolingas. Nieko. Nič nieko. Ir tai yra normalu. Ne tai, kad neįvertina. Neįvelnio. Yra daugybė aplinkybių, dėl ko tau neatsakė, dėl ko tavęs nepasirinko. Ir tai dažniausiai nieko asmeniška. Yra daugybė visokių aplinkybių. Pasaulis tau nieko neskolingas. Ir neblogai, kad neskoliai. Čia vėlgi apie tas kritinis mąstymas, tai, žiūrėsimas į save, tai, savi refleksiją. Kol tau neatsakė, kol tavęs nepaėmė, kol sėdėk mokykis, knyskis, graužk akmenį, graužk tobulink savo įrankius, kurk kitą projektą, trečią, penktą, dar kažkokį kitokį, skaityk knygą, žiūrėk podcastą, žodžiu, knyskis, kol ir tuo pačiu rašyk į pasaulį laiškus, kaip Gediminas į pasaulį, ateikit, atvažiuokit, pažiūrėkit į mane, mes turim ką parodyt, o tuo metu kurkim tai, ką mes norėsim parodyt. Nu tai kaip kitaip? Nesustokim. Nesustok.
Bet čia yra atkaklumas. Nu taip, eini ir darai. Taip, tas atkaklumas. Ir nebijoti nusiimti karūną. Aš pasakau, kad prigimtis narcizinė mėgsta dėmesį ir taip toliau. Bet kita vertus, man nėra sunku kelis kartus nusiimti karūną ir vėl ateiti ir pasakyti ir pakviesti. Ir man nėra sunku. Nes aš nemanau vėlgi, kad pasaulis man ką nors skolingas. Automatiškai. Ir iš savo didybės nieko aš nesitikiu. Nes nėra jokios didybės. Tai yra tik tai, kaip čia pasakyti, toksai nedidelis vibratorius, kuris laikas nelaiko mus pradžiugina, bet tai yra tik tai vibratorius. Tai nėra tikras daiktas. Jūs taip puikiai kalbat apie tos, žinot, atmetimus gyvenimo, kuomet tenka nusivilti, ypatingai būna tai su kažkokiais gebėjimais priimti kritiką. Vat pavyzdžiui, kai jūs gaudavot kritikos, kaip jūs su to kovojat? Nes žmonės kartais nemoka su to dirbti. Aš anksčiau iš proto kraustydavausi, man būdavo pasaulio pabaiga ir aš man pasakydavau, neduok Dieve, manęs nemyli. Mhm. Mamytė, manęs nemyli. Nes čia kas ateina? Čia iš vaikystės eina, čia atstumimai, priėmimai, taip? Ar tu vertingas? Jeigu tu turi kompleksą, kad tu nepakankamai geras, ir aš tokį turiu, ir nemaža dalis žmonių tokį turi, kad mes nepakankamai geri, tai aišku, kad labai skaudžiai kerta. Su laiku pasiseka, jeigu tu susidedi tam tikrą namelį, kur tu žinai, kad ne, šitas jau yra padaryta, ir išeinant iš to, bičiuliai, va čia jūsų kritika jau yra nei tema. Fuck you. O va čia gerai sako. Reikia galvoti. Teisingai žmonės ką tik pasakė. O kaip išmokti, vat, priimti kiekvieną tą? Dieną iš naujo. Nėra taip, kad atsikėlė ir tu žinai. Kiekvieną dieną iš naujo. Aš neturiu tokio recepto. Ir jo negali būti. Bet, pavyzdžiui, aš džiaugiuosi, turėdamas nemažą sekėjų būrį Facebook'e, tie žmonės mane daug ko pamoko. Aš nuolatos tą kartoju. Kartais pamoko nesirinkdami žodžių. Kartais aš atsakau nesirinkdama žodžių. A būna ir taip. O, žinoma. Bet, tai yra normalu, tai yra emocija, tai yra gyvenimas. Bet tu pasižiūrėjai, gerai sakė iš tikrųjų, nors ir piktai pasakė, ir net labai piktai pasakė. Ir save parodyti to pačiu norėjo, žinoma, bet nesu galvos dėl to žmogaus, ką jis norėjo iš savęs parodyti. Važiuoju, ką pasakė. Nu ir gerai pasakė. Tai aš dabar pagal viską stengiuosi taip vertinti. Aš taip labai giliai stengiuosi pažiūrėti į savo intenciją. Į savo intenciją. Aš ką nors padariau, pasakiau, nežinau, viešai, kažką padirbau viešai, taip? Ir gaunu reakcijas. Ir aš tada, jeigu gaunu blogas reakcijas, kad maždaug, na, čia nesąmonė, yra blogai čia padarė, jisai durnas ir taip toliau. Tai aš tada bandau gerai perkratyti, o kokia buvo mano intencija to darimo? Ar aš tikrai norėjau pasakyti vertingą kažką, kas aš manau, kad svarbu yra? Ar aš norėjau save parodyti vis dėl to? Mm-hmm. Ir kiek smarkiai norėjau save parodyti, taip, ir bandau vidui matuot. Ir jeigu esu tikras, kad čia dariau už reikalą, kaip kad būna kartais ten su karo Ukrainoje dalykais, kur tikrai tu darai už reikalą, dar man čia paaiškins, atsirado matai. Tai tada aš net nesuku savo galvos, nes aš žinau, kokia švari mano intencija. Bet kartais būna, kur taip, tugi žinai, kad, na ja, čia biškia, aš, na ja, ja. Tai tada nesišakok, teisingai to, ką tik parodė pirštu, arba tavo interviu pakritikavo, kaip tu klausinėjai pašnekovą. Nu, ko tu ištisai pertraukinėjai? Ir taip, tai čia yra mano problema ir tai yra teisinga kritika. Nu, ko tu pertraukinėjai? Tai kas, kad tau aišku? Kitiem tai neaišku dar. Tai, nes kodėl aš pertraukiu? Nes man seniai aišku, ką pasaky, 100 metų, man nebeįdomu. Jau į priekį. Man tampa neįdomu ir aš šokinėju. Negana to, dar suprantama, kad savimiliškai aš manau, kad mano toj bus geras klausimas, nes aš labai gerą klausimą sugalvoju, nes labai geras klausimas. Žinai, tai nenorėk, tai teisingai Hebra tave ir kritikuoja. Tai ko čia pertraukinėjai? Kartais pertraukti reikia, nes pašnekovas tiesiog jau 8 ratą važiuoja tą patį ir tai yra niekai. Ir nieks nepasakys, kad blogai, kad pertraukė. Tai vėlgi, vieną kartą taip, kitą kartą taip. Tu visada rizikoje. Visada. Kaip artimo dabar klausau ir kaip artimo tai, ką būna ir man parašo. Ir čia jūs sutikite, ne? Būna, kai kalbini žmogų ir jisai jau taip toli nuvažiavo į lankas, kad būtina pertraukti, nes kitaip nesigaus laida, kurią tu turi intenciją sukurti ar sukurti vertę tam pačiam klausytojui. Ir turi tiesiog kartais nutraukti. Nes laida yra kūrinys. Ir ši laida yra kūrinys. Ji turi savo dramaturgiją neišvengiamai. Ir ją kuria tas, kuris ją inicijuoja. Ir jis turi galvoje turėti tuos taškus. Jis turi padaryti pradžią, vidurį, pabaigą. Kitaip sakant, ta auditorija nebus suvokiama, jeigu tas neįvyks. Ta auditorija to nesupranta ir į galvą neįima. Auditorija kitaip atrodo. Taip.
Kaip fainai jūs kalbat, eina savo. O dabar, jeigu pasižiūrėtume jūsų pasivaikščiumų laidas, vat panalizuokime šiek tiek, nes aš girdėjau, kad jūs kiekvienai laidai sugalvojat 50 klausimų, bet nereiškia, kad juos visus užduodate. Ir netgi jūs esat sakęs, kad kartais pasiruošimas būna įdomesnis negu pati laida. Gal galite trumpai papasakoti, kaip vyksta jūsų pasiruošimas laidai nuo pat pačios pradžios iki pabaigos? Vyksta skirtingai. Ir vėlgi, nėra taip, kad visą laiką vienodai. Nes kas yra tavo pašnekovas? Juk yra, aš per daug ilgai jau gyvenu šioj šaly, mažoj šaly, kur nemažą dalį pašnekovų tu jau neretai pažįsti. Ir ne, dar kartais jie yra ir bičiuliai šiokie tokie. Mhm. Tai iš vis yra problema. Tai yra jau vienas dalykas, kuris yra problema didelė. Nes tu neretai žinai apie žmogų daug daugiau, negu tu gali paklausti. Nes vienas dalykas yra privačiai žinoti, kitas dalykas yra produktas skirtas viešumai. Nes ką aš sakau visada kas studentams, tai interviu apibrėžimą, kurį pats esu susigalvojęs ir kur kol kas jie manęs nenuginčio, nes aš reikalauju studentų, kad na, bandykit nuginčiat, gal aš blogai. Kad tai yra pokalbio produktas skirtas viešumai. Pokalbio produktas. Tai nėra net pokalbis, tai yra produktas, kuris padarytas iš pokalbio ir skirtas viešumai. Tai visi šitie trys elementai labai svarbus. Jeigu tu skiri kažką viešumai, tai tu esi įsipareigojęs, kad viešumoje tai veiktų pagal įvairias taisyklės, kurios reikalingas. Tai dabar tu ruošiesi priklauso nuo pašnekovo. Pirmas dalykas. Tai ar sunkiau ruoštis tam, tas... kuriam pažįsti? Sunkiau kur pažįsti vis dėlto. Šiek tiek sunkiau kur pažįsti. Tada aš visada ieškau, pirmas galbūt ne vis laiką tai pavyksta, aišku. Bet jeigu man pasiseka, aš aišku perskaitau viską apie pašnekovą, ką randu ir kas man įdomu. Paklausau, perskaitau, su sąlyga, jeigu pašnekovas yra žmogus, kuris iki mane su kuo nors kalbėjęs. Nes būna tokių, kurie nedaug tiesa, kurie nesikalbėjo arba labai mažai kažką tai. Bet tokius namų darbus darotės ir tai, ten Google visas žinoma, tai Google būtinai, tai o kur daugiau ieškoti informacijos, jeigu ne ten, kur jį yra. Tai. Tai, bet geriausia man yra, jeigu aš turiu galimybę būti vienoj patalpoj su būsimuoju pašnekovu, tam pašnekovui per daug apie tai negalvojant ir nežinant, ir stebėti žmogų. Stebėti žmogų. Nu, tarkim, jis yra, aš nežinau, kas nors, muzikantas, sakykime, ar ne, tai patekti į koncertą, tiesiog kaip koncertuoja, pažiūrėti jau tuo žvilgsniu savo, bet gyvai. Mhm. Arba užkulisiuose ten pabūti, arba kaip sureaguoja į ką nors, arba sėdi kavinėje žmogus, jam atnešė valgyti, kaip jisai padavėjui pasakys, ačiū, prašau, nežinau. Va tie dalykai apie žmogų pasako daug daugiau, negu kartais ilgiausiai interviu. Daug daugiau. Kaip įdomu. Taip. Bet čia turi būti jau toks sėkmės reikalas, jį pamatyti gyvai. Aišku, tu kartais projektuoji šitą visiškai sąmoningai, tu ieškai šitos galimybės. Kuris galėtų būti. Jo. Tai aš neveltui kartais dalyvauju kokios nors renginiuose, ten galvoju, šitą žmogų reiks pakalbinti, tai aš pažiūrėsiu dabar, kaip jisai veikia. Tai jūs stebėtojas, nes pasivaikščiojimuose labai daug yra kūno kalbos, nes matosi visas žmogus. Visas žmogus, neretai, dar ir iš drono kartais. Tai vadinasi, mes gauname nežodinę informaciją, neverbalinę tai, ką mes lingvistai vadiname. Tai yra labai įdomu ir svarbu, aš tą supratau, vėlgi tik tai laidai įsivažiavus po kokių 5 metų ar 7, kas yra pasivaikščiojimuose, mano supratimu įdomiausia ir svarbiausia. Tai yra ta, ne tai, ką mes kalbame, bet kaip mes judam, kaip mes atrodom, kaip prie mūsų pribėga šuo katė, kaip mes reaguojame į žvirblį, kaip mes reaguojame į sušūkusį praeivį. Bet ką, pašnekovas kaip reaguoja mano operatorius, kurie eina atbuli ir neretai nukrenta kur nors, įkrenta į kokį griovį ir pavyzdžiui, ar jam gaila jų ar negaila ir taip toliau. Tai labai daug pasako apie žmogų iš tikrųjų, kaip jisai veikia. Tai šitie man dalykai labai įdomus, jeigu aš galiu tą savo duodu tokią informaciją. Ir tada, aišku, tu elementariai galvoji tuos savo klausimus. Ir nebūtinai, beveik visada patį geriausią klausimą aš pamirštu ir būnu piktas. Taip gerai buvau sugalvojęs. O turite kažkokį tai, kaip aš va dabar turiu iPad'ą? Aš anksčiau turėdavau knygelę. Aš turėjau vieną knygelę, jinai išsibaigė, aš nešuodavau knygelę ir pažiūrėdavau.
rašydavau pieštuku visada. Ir netgi, kai leidom pasivaikščiojimų vieną knygą, tai panaudojom tos mano rašymus kaip dizainą knygos ten. Vizualas. Vizualas, jo. Tai turėjau vieną knygelę, kitą knygelę. Išsibaigė antrą knygelę, galvoju, gal reikia telefoną naudot. Bet pajutau, panaudojau keletą laidų, bet pajutau ir supratau, kad vis tik tai telefonas mano rankoje šiandieniniam žmogui rodo, jeigu mes įlindę į telefoną, tai mes nesiklausom žmogaus. Reiškia, aš tave blokuoju. Taip atsitiko. Taip. Britai netgi turi, anglų kalboje netgi yra terminas fubbing. Reiškia, kad tu atsit žiūri, nu, mes lifte. Mes nepažįstame. Tai ką dabar čia? Iš karto tokia siena. Jo, jo, jo. Ir mes taip į savo telefonus. Tai aš supratau, kad tas netinka. Ir dabar aš nieko nebeturiu rankose. Ir pasirodo nieko baisos, nelabai aš lygiai taip pat prisimenu, kai aš anksčiau bijodavau pamiršti klausimus. Labai bijodavau pamiršti, kad aš pamiršiu temą, pamiršiu klausimus. Visą laiką yra baimė pamiršti, bent man. Ir būdavo dar įdomus dalykas štai pasivaikščiojimo metu. Ilgus metus buvo, kad atėna akimirka, kai aš nežinau, ko klausti. Ir aš save kaltindavau, sakydavau savo, tai negi tu taip nieko taip ir neišmoksti. Niekada netapsi profesionalas, jeigu atėna akimirka, kai tu nežinai, ko klausti. Paskui aš supratau, kad čia yra gilesnis dalykas, čia yra lūžis. Nes tu ateini su to savo pasiruošimu, apie kurį mes dabar kalbame. Tu skaitėjai, tu galvoji apie žmogų, tu rašėsi klausimus, tu galbūt turėjai galimybę jį stebėti. Tu su visku tu ateji pas žmogų. Ir dabar jau mes esam, ir jau mes jau einam. Ir per kažkiek laiko tu gavai naują iš to žmogaus, koks jis iš tikro yra dabar. Ir ta nauja susitiko su tuo sena ir vyksta susidūrimas. Ir ties tuo lūžiu, tu nebežinai ko klausti, nes tavyje vyksta persitvarkymas, matrica persikrauna. Kiti klausimai kyla, kitos mintys. Taip. Ir tai yra gerai. Nes ir iš viso, kuo daugiau prisitaikyti prie pašnekovo, tuo geriau. Kuo tu geriau išgirsti, ką jisai, koks jis yra, ką jis ar jį pasakė, na, tai tuo geresnis tas interviu. Ir žiūrovas tą pastebės. Aišku, gausi malko, jeigu tu neišgirdai, jeigu tu likai savo tam. Ir kartais taip ir būna. Ar labai jaučiasi, klausant jaunų, kurie, o gal net ir šiek tiek jau ir tų jau, kurie turi patirties televizijoje ar tam pačiam YouTube, kurie tai daro tiesiog tik kaip robotai, kaip vat sakot, ateina pasiruošę klausimus, negirdi pašnekovo, ar vis dėlto didžioji dauguma įsiklauso ir eina pagal pašnekovo užduodamą ritmą? Įsiklauso. Aš manau, kad vis tiek neišvengiamai. Neišvengiamai įsiklauso. Labai mažai tokių yra, kur... Nes, nu, pašnekovas turi jausti, kad tu jam įdomus. Vis tiek. Kad jis to, atsiprašau, kad jis to... Ir tu turi jausti, kad tu jam įdomus ir kad jis tau įdomus. Jisai turi jausti. Ne taip pasakiau. Pašnekovas turi jausti, kad jis tau įdomus. Nes kitaip, ir su tuo gebėjimu būti, parodyti, koks pašnekovas tau svarbus, su juo galima daug nuveikti. Aišku, nereikia persistengti, kad paskui netrodys, kad tu į lovą nori įsitempti pašnekovą, tai nereikia išprotai, bet jis turi tą jausmą. Šiaip mylėti pašnekovą reikia, nes tas žmogus, jis ar jis skiria tau laiko, pirmiausia, tau skiria laiko, nes vis tiek tu turi savo kažkokį ten, tai tavo projektas. Okei, per tave tas žmogus kalbasi su amžinybė, mes tą suprantame. Ir su savimi. Su amžinybė ir su savimi, iš esmės su dviem dalykais. Bet nepaisant to, tu irgi ten dalyvauji. Tai tas yra svarbu, iš vis empatija yra svarbus dalykas, aš empatijos turiu dirbtinai mokytis, nes aš nesu empatiškas iš prigimties. Man tai atrodo, kad aš per mažai, nors vakar žiūrėjau, kaip vienas nufilmuotas girtuoklis nudrybo ir vos nepasismeigė ant tokio stulpo ir net sudrebėjau, laimės nepasismeigė. Tai aš pagalvoju, tai vis tik tai ne, vis tik aš empatiškas šiek tiek. O kaip mokomas empatijos? Aš nežinau. Nežinau. Dar būdą netradot, bet mokotas. Tikiuosi, kad taip. O jeigu tai prisiminus visus savo pasivaikščiojimus, kuris jums buvo turbūt įsimintiniausias pasivaikščiojimas per visą šitos laidos gyvavimą? Ar gali tokį išskirti? Negaliu išskirti, nes jų buvo labai daug ir įsimintiniausias yra tas, kurio dar nebuvo, tai čia toks atsakymas. O. Gudrus atsakymas čia yra. Dar norėčiau paliesti jūsų įgarsinimus, nes turbūt tai ilgiausia, ką jūs darote. Aš nežinau, ar jūs dar iki šiol tą darote. Jau nebedar, kiek metų to nebedarote? Aš jau daug metų to nedarau,
nes mano giliu įsitikinimu tai yra labai kvalifikuotas darbas, reikalaujantis labai retų savybių, gerus įgarsintojus gamina labai mažomis partijomis, tai jis turi būti daug geriau apmokamas. Tai todėl, kadangi jis mano požiūrį nėra gerai apmokamas, tai šio nedarau. O kiek metų jau nebedarot? Jau kokie 5 turbūt metai. Su įretomis išimtimis, kai man ekskluzyviai sumoka tiek, kiek aš noriu. Mhm. Aš labai paprastai pasakysiu. Tai turbūt į kokį kiną, kas rodoma kino teatre, turbūt brangiausiai moka. Ar vis dėlto televizijoje verčiami filmai? Aš nežinau. Aš tiesą sakant nelabai žinau. Nes aš kadangi dabar kitose darbuose, tai taip aš darau diktoriaus darbą, kai kada, sakau, specialiuose projektuose, kurie turi tam finansų, gali savo tą leisti, tai aš tą padarau. O kodėl Lietuvoje yra toks mažas kiekis dubliuotų filmų? Dėl to, kad brangu. Tai yra ypatingai brangu. Maža šalis brangu, lietuviškai daryt labai brangu. O jeigu taip kainomis, apie ką mes čia turime omeny, brangu ir pigu, pavyzdžiui? Nes pašnekovai nelabai turbūt įsivaizduoja čia tų sumų, ką tai reiškia. Visai neseniai buvo laikas, aš dabar nepasakysiu ir nesakysiu tiksliai nei kur, nei kaip, bet televizijoje maždaug už vieną serialo seriją mokėdavo 30 eurų. O čia dar reikia ruoštis tam, ar tu ateini, gauni tekstą ir maždaug skaitai iš karto su pagalavimu? Atsakysiu dabar kaip tikras narcizas. Jūs Picasso paklauskite, ar jam daug reikėjo ruoštis, kad nupiešt balandį? Supratau. Nes kartais tas vertimas, kartais būna ir tas įgarsinimas toks, kur... Man skambino, sako, tai reklamą reikia įgarsinti. Tai ten nedaug, 9 sekundės. Žinokit, sakau, man jokios skirtumo ar 9 sekundės, ar 9 minutės. Jokios skirtumo nėra. Mhm. Nes aš taip kažkaip tai visą laiką įsivaizdavau, kad nu, mano tokių suvokimų įgarsinimas. Aha, tai namų darbai. Turiu peržiūrėti seriją, persiskaityti skriptą ir tada, kad žinočiau kokiu metu, ką pasakyti, kokią emociją sureaguoti ir tada idėjas laiko į namų darbus, ateinu jau į patį įgarsinimą ir tada stengiuosi kuo maksimaliai labiau įgarsinti su visom emocijom, su viskuo. Bet jeigu moka 30 eurų, tai atrodo tie namų darbai, nu atrodo čia jau per pigiai tikrai. Kad dar ir juos daryčiau. Nes nu prie filmo tu turi praleisti laiko, nes filmas būna ir 2-3 valandas. Būna. Ir dar būna, kad jisai neįdomus visai. O kokį teko įgarsinti patį neįdomiausią filmą, kurį iki šiol prisimenat? Buvo visas būrys jų dar tais laikais, kai aš pogrindį dariau. Nes aš atėjau į televiziją, nes kadangi na, mes kai darydom, tai vis tiek mangi pinigus už tai mokėjo. Tai aš rašydavusi į knygelę, kiek aš ko įgarsinęs ir paskui... Kai jau atsiradau, nes aš pradėjau garsinti LTV tuometinėme, jau kaip televizijoje mane pakvietė, nes jie pradėjo pirkti produkciją, atsirado jau Lietuva, po 11 pradėjo pirkti produkciją ir paaiškėjo, kad nėra Lietuvoje žmonių, kurie galėtų staigiai išversti, įgarsinti, padaryti normalią užsienietišką produkciją, nes nebuvo specialistų. Tai mane surado ištraukė iš pogrindžio. Į tiesioginę to žodžio prasme privačiame name po laiptais. Po akmeniu, iš po akmens išlupo mane, reiškia, ir sakė, ateik čia, girdi čia šitas reikalingas mums bičios, va, tai iki atsidurdamas televizijoje aš jau buvau įgarsinęs 5000 filmų iki atsidurdamas televizijoje, tai kai aš pasakau žmonėms, kad aš esu įgarsinęs 10 000, tai kažkaip buvo ta prasme, bet tai yra įmanoma, nes jeigu serialo seriją suskaičiuoji, žinai, tai vis tiek skaičiuoja, čia ir serialo seriją skaičiuoja ir viskas skaičiuoja. Tai ten tame tarpe, aš jau nekalbu apie juodą pornografiją, kurią aš garsinau. Čia pogrindėje turiu, po laiptais turiu omenyje. Ten kartais pakalba. Jeigu kas nematė pornografijos, tai informuoju jūs, kad ten kartais pašneka. Bet ir netgi labai rimtų dalių problemų ten jie turi. Bet ten buvo tokių nesąmonių, kur aš galvodavau, kaip galima iš viso kurti tokį filmą. Kaip galima jį daryti. Kokia jo prasmė yra, kam reikėjo, aš klausčiau autorių tų maždaug, nu gerai, o taip, bet kam reikėjo? Tai aš įsivaizduoju, išskirti negalite, o galite išskirti patį geriausią filmą, kuris jums paliko didžiausią įspūdį verčiant? Verčiant, buvo keletas filmų, kur aš iki tol jau mėgau
Ir jie pas mane atėjo į garsinimui. Ir aš žinojau, kad juos perka televizija, tai atskirais labai retais atvejais aš sakydavau, niekam neduodat, duokit man verst. Aš pats įsiversiu. Nes sugadins, man būdavo. Tai buvo su broliais Koenais, su didžiuoju Lebovskiu, kur niekam nedavau nei nosies prikišti. Sakiau, nelyskit nieko, aš padarysiu ir tai bus ledas. Nes aš labai myliu tą filmą ir tą personažą. Tai nėra, kad būtų pats geriausias, ką aš gyvenime mačiau. Aš beje, labai keista, savo pačiam buvo ir pripažinti, ir netaip seniai supratau šitą, kad iš kokių 10 filmų, kur sakyčiau, kad man padarė didžiausią įspūdį, man labai patiko, tai 5 buvo japonų kinas. O. Tai gaunasi, kad japonų kiną pasirodo, aš turbūt labai mėgstu. Aš vienas keista, bet taip yra. Man atrodo, japonai yra vieni iš tų kūrėjų, kurie sugeba už mažą biudžetą padaryti ganėtinai gerus filmus. Tai kai turi ką pasakyti, tai ne apie biudžetą yra. Mhm. Kai turi ką pasakyti, tai taip, aišku, čia nėra tos, žinai, yra mitas toks, kad atseit vėlgi, na, biudžetas visai atseit nesvarbus gali būti. Jis yra svarbus, ir pinigai reikalingi, ir būtų gerai, kad jų būtų. Bet kai turi ką pasakyti, tai taip, tada viskas suveikia. Aš girdėjęs, kad su snobo filmais yra istorija tokia, jog pirkdavo tuos blockbusterius taip. Ir šalia tai gaudavo... Tai taip gimė snobo kinas. Ir šalia gaudavo visokių šiukšlių, kaip tada vadino. Taip. Tai vat dabar... ten ir buvo broliai Koenai ir panašus jo. Paskui broliai Koenai tapo mainstreamu. Vis tiek, jau jie kaip ten bebūtų, yra didžioji komercija. Bet čia gal pačioj pradžioj kalbu aš. Tai man tai, aš kai šitą išgirdau, aš galvoju, tai palauk, tai ką man šiukšlės patiko? Taip. Taip, bičiuliai. Ir va čia yra didžiausia kvailystė tiek sovietinės kino kritikos, tiek iš viso mūsų meno kritikos ir mūsų iš viso santykio su kultūra ir menu. Nes mums visą laiką pumpavo elitinę kultūrą. O kas yra elitinė kultūra, nuspręsdavo tie patys elito veikėjai, kurie tą kultūrą buktai ir kūrė. Ir toliau šantažavo visą mūsų visuomenę, aiškindami, kad čia yra. Ir kai pirštas iškeltas į dangų, tai tada jau nedrįs ginčytis. Tai yra kliedesiai. Pavyzdžiui, na, kur nors Holivude, tai supratimas apie tai, kas yra, pavyzdžiui, menas, ten niekas nesuka savo galvos dėl to, iš viso. Ten ne apie tai, iš viso. Ir ten menas padaromas namie, o tu ateini ir padarai darbą. Ir visai kitas, man labai patiko Džono Malkovičiaus atsakymas į mano klausimą, kas yra talentas. Aš klausiu, kas yra talentas, staiga man šovė į galvą paklausiu. Ir aš net nemaniau, kad jo to paklausiu, bet kažkaip išėjo iš kalbos. Ir John Malkovich ten keletą dalykų suminėjo, bet pirmas jo pasakymas buvo toks. Gebėjimas nuspėti, ko nori auditorija, ko nori žmonės. Tai pataikaut reiškia, ar ne? Tai vadinasi, kaip čia mūsų, va tas atina iš mūsų vaikystės, tie visi kliedesiai. Kas yra ta aukštoji kultūra? Kad jeigu grosime su smuikeliais, tai bus aukštoji kultūra, o jeigu grosime su kompiuteriu, tai nebus net menas ir tai bus net tas lygis. Nevelnio. Daugybė elektroninės muzikos yra daug kartų geriau už visokius Mozartus. Ir aš su nieko negaliu padaryti. Negana to, kam geresni? Vat kitiem, vat vieniem bus geresni, kitiem negeresni. Jau vien dėl to susitarkime. O mus šantažuoja šituo ir sako, valstybė privalo finansuoti kokiu nors ten nežmonišką orkestrą krūtą, nes jisai labai krūtas. Ne, aš taip nemanau, neprivalo. Nu, drąsų turėti savo nuomonę. Bet kartais ir ją reikia turėti. Va čia ir kritinis mąstymas. Čia yra kritinis mąstymas, bet aš apie tai esu nekartą galvojęs. Čia kaip ir kultūros susiaurinimas iki meno. Kultūra tai buvo menas. Kultūra nėra menas. Menas yra mažytė kultūros dalis. Mūsų pokalbis čia yra kultūros dalis. O vat, jeigu taip mes žiūrėtume plačiau ir mes vat kalbame apie kultūrą, apie tą elito kišamą nuomonę, kas yra dabar to vis kultūra. Mažiau. Taip, aš kalbėjau apie iš tų taip, laikų, taip, iš kur mes ateiname. Iš to sudievinimo. Ypatingai nuo žodžio dvasingumas mane iš karto išmeta spuogais. Nuo šito, jeigu išgirstu dvasingumą, žinokit, iš karto man alergija. Tai vat, jeigu taip žiūrėti, atsiranda ta demokratija, daugiau atsiranda turinio YouTube, internete. O kaip galvojat, kokia bus televizijos rolė ateities kartoms? Kokia jinai darys įtaką? Žmonės yra tingus ir mėgsta tiesiog stebėti ir tingi. Anksčiau buvo, kurį laiką mes turėjome mitą, kad atsiranda interaktyvumas ir dabar visi galės pasirinkti, ką norės ir puls rinktis.
Ir labai daug verslo buvo pastatyta ant to, kad žmonės puls rinktis. Nieko jie nepuola rinktis, jie visai ramiai atsisėda ir laukia, kol jiems parinks. Taip, dalis mūsų renkasi, kai ką mes renkamės. Bet kai kur mums visai okei, kad mums parinktų. Telikas yra pasyvus žiūrėjimas. Tas niekur nedings, tik tai galbūt tai persikels, net ir nepersikels, vis tiek tai bus ant sienos kažkur. Nes patogiau žiūrėti atsisėdus į sieną, negu va taip žiūrėti. Nes čia ir kaklas, ir viskas, čia blogiau yra. Tai mes vis tiek kabinsim ant sienos, o iš kur ateis tas signalas, per kokius kanalus jisai plis. Platformos nebeturi reikšmės, platformos bus bet kokios. Tai televizija tam tikra prasme nėra net, tai nėra, nežinau, Vilniaus televizijos bokštas ir tai nėra televizijos studija. Televizija tai yra pasyvus stebėjimas vaizdų, kurios parenka kiti. Tai yra televizija. Netgi tas pats YouTube'as, Facebook'as ir Instagram'as yra kuriamas algoritmų ir parenka Taip. Turinį, kurį mums reikia matyti. Taip. Na, parenka kiti pagal tai, pagal tą algoritmą, šiek tiek pagal mūsų poreikius. Aš manau, kad su laiku vis dažniau bus įvedamas mygtukas chaoso generatorius, nes žmonės panorės numušti algoritmą. O, puikiai idėja. Taip. O šitas čia geras kampas. Nes... Taip, nes mes visi pamažu suprasim, kad pernelyg vienas kitam viską sukramtėm ir mums tas irgi nusibodo, tai spausim mygtuką chaoso generatorius ir jisai išmakaluos viską. Gausim daugiau atsitiktinių vaizdų. Refrešas. Jo, bet negalvokime, kad televizijos kompanijų sprendimus priimantys žmonės anksčiau prieš 50 metų nebuvo tie patys algoritmai kaip dabar. Tik tai buvo žmogiškasis algoritmas. Jie darydavo tyrimus, telemetrai egzistavo visada. Jie darydavo tyrimus ir pagal tai mums rodė dalykus. Tai čia nelabai skirtumas didelis. Atsi dabar tave seka, Google'as ten seka, visi tave seka. Tai ir anksčiau sekė, tik tai kitais būdais. O kaip vertinat Lietuvos televiziją ir visą, sakyčiau, tą pramonę medijos, lyginant su vakarų šalimis. Ar mes esame kažkur tai visą laiką atsiliekantis, ar mes esame plagiatoriai, kopijuojame, stengiamės padaryti tai, ką jau kiti sukūrė, ar vis dėlto mes atrandame kažko naujo, kaip ir atsiranda, pavyzdžiui, vakaruose laidos, ten Amerikos talentai atsirado ir viso šalis nukopijavo. Ar mes kažko tai savo turime, kažkokį braižą, kuo mes esame ypatingi Lietuvoje. Bet mes esam tie patys vakarai. Tik tai mes esam, ne taip reikėtų žiūrėti maža rinka, maža šalis, tai vat jinai apsprendžia kai kuriuos dalykus. Pagal tai, kokia mes esame rinka ir kokia mes esame šalis, mūsų televizijos kokybė yra puiki, viskas ten yra gerai. Ir apie podcastus kalbant ir apie šiaip bendrą viešąją kaip čia, transliavimo erdvė, nežinau, kaip reikėtų pasakyti. Viskas su jie yra gerai, nelabai kvainai skiriasi nuo kitų šalių savo pagrindiniais parametrais. Skiriasi kultūriniai dalykai. Mes vis dar turime nemažai pokolonijinių kultūrinių infekcijų savyje, tai jos suponuoja, jos valdo mūsų sprendimus tam tikrus. Ko neturi vokietis ten ar neturi prancūzas, tai mes turime. Bet čia yra tiesiog savybės, lokalios savybės. Bet šiaip kokybė pagal tai, ką mes, kokie maži mes esam, kokybė yra tikrai gera. Ką tik mano bičiuliai pardavė formatą, sukūrė čia Lietuvoje, šou formatą, puikiausiai pardavė užsienio televizijoms ir jisai važiuoja ir važiuos. Ir tą formatą mes matome šiuo metu Lietuvos komercinėse televizijose, taip kad viską mūsiškiai tikrai moka padaryti. Ir anksčiau pardavinėjo Latviams, Latvijai ne kartą rodė Lietuvoje sukurtus televizinius, pavyzdžiui, formatus. Tai mes iš Baltijos šalių gal net ir esam pažangiausi? Aš nežinau, aš niekada nelyginau, nes aš nelabai, čia nėra mano sritis, aš neturiu kada tuo domėtis, tiesiog kai susitinki su kolegomis, pasišneki ir kai matai, kas kur vyksta, tai tu pastebi, kad va, žiūrėk, mūsiškiai padarė ir išvažiavo ir panaudojo. Taip, kad mes esame okei. Tokių ne, o kad ten rodom kartais nesąmonės, kur ten kokia tai ponia suka ranką virš žvakės ir nori išgydyti invalido vežimėlėje sėdinti žmogų, tai to yra visur. To yra visur. Aišku, būtų gerai, kad to būtų mažiau, kad šarlatanų telikas rodytų mažiau, bet jūs įsijunkit Italijoje teliką. Italija turi 200 tūkstančių kanalų, ten rodo tokius dalykus, ten tokias nesąmonės rodo. Tai yra kažkas. Aš visą laiką, kai nuskrendu į Italiją, aš prie jos įsijungiu teliką ir guliu prieš įsidės. Tai yra
Tai yra fantastika. Komedija. Taip, kad viskas su mumis yra gerai. Viskas yra gerai. Jūs užsiminėt apie tos kolonijinius dalykus, kurie pas mus išlikė. Ir aš žiūrėjau jūsų TEDx'o vieną iš pasirodymų apie posovietikus žmogų. Taip. Ir ten jūs sakėte, jog dar nemažai dalykų yra likę ir netgi jaunojoj kartoj, kurie persidavė nuo mūsų tėvų ar senelių. Aš vadinu tai, sovietizmas plinta lytiniu keliu. Ar jūs galėtumėt galbūt akcentuoti kelis dalykus, apie kuriuos mes nesusimastome arba nematome, kurie yra įsišaknyje iki šiol mumise? Ir nu, mes tiesiog tą turime, bet nepastebėm. Pirmiausia, turiu pasakyti, kad tą sąrašą kiekvienas būtų gerai, kad sau pasigalvotų. Kiekvienas sau pagalvotų, apie kokią aš turiu sąrašą, kas galėtų būti pokolonijinės infekcijos manyje. Galima net nevadinti postsovietinėmis, čia sutampa su pokolonijinė Afrika, su Indija, su bet kur buvo kolonizuotos bendruomenės, ir tos bendruomenės dėka kolonizacijos įsiugdė tam tikras savybės. Neišvengiamai, kai žmonės vieni kitus pavergia, atsitinka labai panašus dalykai. Visur atsitinka. Tai pokolonijinis būvis jis yra susijęs su keliais tokiais svarbiais, mano supratimu, požymiais. Pavyzdžiui, pirmas požymis galėtų būti, kad mes esam labai smarkiai konkurencingi. Kitaip sakant, kad labai svarbu yra statusas. Labai svarbu, kas tu esi šioje visuomenėje. Tai irgi atėna iš to, kad statusą labai kolonijos situacijoje, kolonizavimo situacijoje statusas pasidaro labai svarbus, nes yra griežta vertikali hierarchija. Yra griežta vertikali hierarchija ir dėl tos vertikalės viskas laikosi ir per tą vertikalę viskas veikia. Vadinasi, labai svarbu, kur vertikalėje aš esu. Labai svarbu. Ir aš kovoju už savo vietą toje vertikalėje. Kai visuomenė yra labiau egalitarinė, labiau lygesnė, ne taip daug reikia dėl to dėti pastangų. Gerai kovoti už savo vietą, bet ne dėl to, kad kitus nustumtum ir išsikovotum savo mažą aikštelę veikti, bet dėl to, kad tau tiesiog būtų fainiau gyventi, įdomiau, nes tu, nežinau, kažką pasiekiai savo. Tai yra skirtingi dalykai. O tos vietos kovojimas kolonijinėje visuomenėje yra dėl to, kad visko trūksta. Ten niekada nieko negana. Tai vadinasi, reikia kautis dėl kiekvieno banano, paprastai kalbant, kurio ir taip nėra. Jau nekalbant apie iš viso kasdienius dalykus, kaip maistas, kaip šiaurės Korėja, paimkime ir mes labai greitai pamatysim, ką tai reiškia. Vadinasi, čia kas atsitinka vėlgi, tai tu tampi labai, labai agresyvus, tu tampi labai ekskluzivus, nes kadangi tau, taip pat tu tampi labai yra svarbus po kolonijinio būvio bruožas, antras pagal svarbumą po konkurencingumą yra nepasitikėjimas. Nepasitikėjimas. Apgaus. Ta žmogus kažką žiūrėti į kitą kaip į potencialų apgaviką. Čia jis neveltui, jį ar jis neveltui taip, turi gilią mintį, slaptą mintį. Nes vėlgi ateina iš kolonijinės situacijos, kur, kadangi visko taip mažai, tai kovos priemonės yra labai, labai grūbės. Ir natūralu, kad nieks nesako tiesos, nes už tiesą baudžia. Jeigu už tiesą baudžia, jos nereikia sakyti, reikia meluoti, išmokstama nuolatos meluoti. Taigi, veidmainystė. Veidmainystė yra didžiulė, viena yra kalbama namuose, kita yra kalbama viešumoje, galvojama yra trečias dalykas. Normalioji demokratiniai visuomeniai tarp šitų trijų dalykų yra tarpai mažesni. Mažesni. Ne, koks nors, aš nežinau, Dzenas iš visų jums pasakytų, kad maždaug elkis svečiuose kaip namuose ir namuose kaip svečiuose, vienas iš Dzeno pasiūlymų. Tai va taip, mes taip negalėjom daryti iš sovieto tie žmonės. Tai nepasitikėjimas, įtarumas, didžiulis konkurencingumas, vartotojų visuomenė, neįtikėtinai, iškai pasiruošę suvartoti bet ką, bet kur, nes visko trūko. Visko trūko. Mums aiškino sovietų laikais, kad vakaruose tai ten supuvęs kapitalizmas ir ten tik vartotojai gyvena. Tai yra absoliučiai atvirkščiai. Supuvusiam socializme gyveno klaikus vartotojai, kurie už užsienietiškus džinsus arba kedus galėdavo inkstą parduoti arba žmogų užmušti.
tai sudaiktėjimas buvo tiesiog nesvietiškas. Nesakau, kad kiekvienas tiek sudaiktėjęs, kiekvienas savo laipsniu, vėlgi. Tai labai sudėtingi procesai, bet pagrindiniai dalykai yra šitie. Ir žiūrėti, kiek tave yra to, už tai tu tampi agresyvus, už tai tu tampi ir nematyti kito. Kitas yra priori priešas. Vat kolonijinė sistema, jinai atomizuoja žmonės, nes jeigu tu susibursi į būrius, tai jau tu tapsi jėga ir pavojumi kolonijiniai sistemai. Tai atomizuoja, tai reiškia stengiasi laikyti juos priešais vienus kitiems. Čia yra vienas iš tikslų, skaldyk ir valdyk, taip, skaldyk ir valdyk. Tai intuityvus nenoras burtis į bendruomenės. Jeigu kas nors susibūrė, va, Kievo bendruomenė, gatvės bendruomenė, bet gana sunkiai eina. Bet jau po truputį judam, jau judam. Jau mes įsisavinam, kad miestai yra mūsų. Miestas ne merui priklauso, o mums. Žmonėms. Čia linkėjimai Kauno merui. Mhm. Ir kitiems. Ha, ir Vilniaus merui taip pat. Ir Klaipėdos. Gerai sakot, kad tas, ką kiti pagalvos, bandos jausmas, kažkas nusipirko gerą mašiną, tai ir man būtinai reikia. Gal ne man reikia, bet dėl to, kad kitam, kad kitas turi. Vartojiškumas, ne, tie visi taip. Klastotės, brandiniai dalykai. Aš kaip pirmą kartą nuvykau į Ameriką ir tai buvo New York'as. Atrodytų jau viskas, jau agresyviau nėr. Aš buvau priblokštas geronoriškumų žmonių. Vienų kitiems. Bet jums dabar sakys, ten viskas suvaidinta. Ne, atsakymas, ne. Nes negali tikėti, kad jie gali būti tokie geronoriški. Taip. Taigi ten visi vaidina, sakydami, kaip sekasi. Va, mes tai nevaidinam. Mes nuo širdžiai nekenčiam vienas kito. Iš širdies norim, kad tu nusproktum ir tavo sudegtų tvartukas. O kaip galvojat, šitas dalykas gali keistis ar ne? Nes jūs dėstot vadovų. Ir jūs dažnai esate jaunimo tarpe ir jūs matote, kaip jaunimas keičiasi, koks jaunimas. Ir jūs šiaip labai teigiamai atsiliepėt apie jaunimą. Bet kaip galvojate, va, tie po kolonijiniai dalykai, jie labiau nyksta ir kokią tam įtaką turi socialiniai tinklai? Nes mes matome didžiųjų šalių elgseną, matome dabar tuos blockbusterius, filmus, visa kita. Na, kaip ir natūraliai atrodytų, kad turėtume nebebūti tokie ir atrodytų, turėtume būti šiltesni, geranoriškesni, empatiški, nebematyti klastos kituose, nebūti tokie vartojiški, tapti minimalistais. Ar tai vyksta, ar vis dėlto mes esame taip įsitvirtinę tame, kad nu to ir nepaleidžiame? Sąžiningas atsakymas, nežinau, nes nedariau jokių specialių tyrimų ir nelabai ką skaičiau tą temą, bet kiek aš galiu empiriškai iš savo studentų pasakyti ir iš savo aplinkos, kuriai daug jaunų žmonių, man atrodo, kad taip, tie poslinkiai vyksta teigiami. Man atrodo, kad taip, tas yra deklaruojama, apie tai yra kalbama. Vėl paminėta buvo blockbusteriai, kaip tik aš ir galvoju, kad Holivudas tam tikra prasme yra tos elito viešpatavimo cementavimas vis dar. Bandymas transliuoti vieną požiūrį į gyvenimą. O socialiniai tinklai, jie kala atgal. Ir iš čia pyktis. Ir pavyzdžiui, aš suprantu, kad Trumpas yra blogai. Ir nes jis paprasčiausiai yra labai, labai klaikių pažiūrų ir nekultūringas bičas. Dėl to jis yra blogai. Bet jisai žymi labai rimtą lūžį, daug rimtesnį už jį patį. Nes ir Trumpas neamžinas. O tas lūžis yra toksai, kad staiga elitas prarado savo teisę aiškinti visiems tylintiems, ką jie turi daryti. Ir dabar tylintis kalba. Ir beje, į tą elito sistemą įėjo ir žurnalistika, ir vakarų žurnalistika taip pat. Nes šioje šalyje, kur mes sėdėme, tai žurnalistikos iš viso nebuvo kolonijais laikais, nėra įmanoma, jinai yra, tiesiog neegzistuoja. Tai ta žurnalistika buvo tam tikra elito dalis ir jie labai visi supyko ir įsižeidė, užuot mokėsi veikti naujomis sąlygomis. Ir nemažai pykčio ir įtampos atsirado ne todėl, kad visuomenėje atsitiko kažkas, ko nėra gyvenime atsitikę žmonijai, o dėl to, kad elitas koks yra, tapo nepatenkintas reikalais, kokie jie yra.
Ir čia jau skamba beveik kaip visiškai pigus marksizmas, kad viršūnės nelabai gali, o apačios nelabai nori. Čia tai buvo nusakoma sovietų laikais revoliucinė situacija. Aš šiaip pastebiu, Amerikoje su žiniasklaida yra toks įdomus dalykas, jog ten iš vis yra pasiskirščios į demokratus ir respublikonus. Ten aiškiai gali matyti, kuri televizija už ką serga. Ir kieno yra nupirkta realiai ir ką atstovauja. Va mes sakom, pasakom nupirkta. Ir čia yra kaip tik tai, ką aš prieš tai bandžiau iliustruoti. Čia iliustracija tam, ką aš bandžiau pasakyti. Bėda yra, kai yra komercinė žiniasklaida. Yra ne bėda, kai jinai yra, nes jinai yra okay, jinai kuria pramogą ir labai daug dalykų kuria. Bet ji mano giliu įstikinimu nekuria žurnalistikos. Mhm. Jos tikslai nėra kurti viešojo intereso atstovus. Man tai patrodo. Čia dar gana žalia mintis, aš apie ją bandysiu diskutuoti su kolegomis, bus Romos Akadolskio žurnalistikos forumas, kurį mes organizuojam su bičiuliais ir su įtakingais mūsų žurnalistikos žmonėmis, rugsėjo 13, jau 4, ir ten viena iš diskusijų aš bandysiu inicijuoti, kur apie tai bandysime kalbėtis. Sneak peekas toksai galiausiai. Štai lošimai parodė, lošimų skandalas pas mus parodė šitą. Mm-hmm. Kas tai yra žurnalistika, žiniasklaida, verslas, kaip nušvietė šitą keistą šviesą, nušvietė tą visą problematiką. Tai sudėtinga. Aš to nenoriu pasakyti, kad verslas blogai ar ką, jokių būdų. Tik noriu pasakyti, kad kartais prigimtiniai interesai skiriasi. Skiriasi sričių interesai. Jeigu mes suplakam viską į vieną, tai vis tiek galiausiai laimės ten, kur bus didžiausia piniginė energija. Mhm. Tada ir gimsta nupirkta. Tada sakom nupirkta. Ir mes tarsi nuteisėm, nes tai nieko blogo, kad nupirkta, jeigu tai pasakyta. Tai aš vis laikas sakau, už, okei. Okay. Jo? Blogiau, kai tai yra paslėpta ir apsimeta, pavyzdžiui, sąžininga žurnalistika. Na, sąžininga labai didelis žodis, aš čia gal ir pats suklydau, turėčiau jį atsiimti. Apsimeta žurnalistika tiesiog. Mhm. Nesakau, žurnalistika turi, vis tiek tu turi norėti pranešti žmonėms sąžiningai, pranešti tai, kas tu manai, kad jiems naudinga žinoti. Tai čia viešasis interesas, toks labai supaprastinta mano tokia versija, ar ne? Ką tai reiškia? Tai aš vienas tikrai nepajėgus to suprasti. Truputį galiu pataikyti, to mums reikia sėdėti būriu. Ir mes skirtingi, apsitarsim ir tada, bet visi mes turim būti žurnalistai. Tai yra profesionalas. Čia kalbam tik apie profesionalus. Taip. Nes profesionalas jis ruošiamas, jis ateina vėlgi su specialiu, tam reikia išsilavinimu. Bet čia yra ir misijos elementas. Čia truputį kaip gydytojas, kaip kunigas, kaip mokytojas. Tai yra misijos profesijos. Nebijokim to žodžio, tik nepaverskim jo nei botagu, nei kažkokiu tai šventenybę. Bet yra misijos dalis. Esate jauni kūrėjai, influenceriai, o gal verslas ir norite pradėti kurti savo laidą. Tam yra puiki vieta – studija Record in Vilnius. Mūsų studijoje savo laidą galite paversti unikalia, dėl to, kad mes turime daugiau negu 7 skirtingus įvaizdžius. Ir jeigu netgi jūs neturite žmogaus, kuris gali jums sumontuoti video, visą tai turime mes. Jeigu norite pradėti, jums tai reikia parašyti mums laišką mūsų Instagrame Record in Vilnius arba elektroniniu paštu hello@recordinvilnius.lt. Jūs kalbate apie tai, kad žurnalistai turi duoti, bet jeigu šiek tiek atitoltume nuo žurnalistikos ir pereitume prie pačių žmonių, prie visuomenės. Ir jūsų buvo išsakyta mintis, kad negalima gauti, nepasiruošus duoti. Kaip manote, ar tai vis dar įmanoma pasaulyje, kuris tampa vis labiau individualistinis, kuriame mes vis daugiau galvojame apie save ir užsibūnam savyje. Bet kaip sakom pasaulis, tai mes turim omeny tik mažą jo dalį. Nes jeigu šitą mintį pasakius kur nors Jungtiniuose Arabų Emiratuose, tai ten nesuprastų apie ką kalbama. Ne? Jeigu mes pasakytume tai Sierra Leonija, tai dar labiau, nes o apie Kiniją, ne? Tai čia yra tas viduržėmio jūros civilizacijos pasaulis, kuris yra turtingas,
turtingas, iš tikrųjų. Ir taip, individualistinis ir mūsų kanonas, mūsų mąstymo tradicija remiasi individualistiniais dalykais. Nors, koks nors graikai, jiegi pakankamai buvo vis dėlto ir apie kolektyvą pašnekėdavo. Ten visai buvo. Tai čia yra visada, žinai, kaip klausimą, apie ką mes šnekam, kaip tas yra. Bet man atrodo, kad vis tiek davimas turi milžinišką reikšmę. Bet tada aš į tai galiu atsakyti, remdamasis Bibliją, kad jeigu tu duodi, tai tu vis tiek esi individualistas, nes tu niekada neduodi kitam, tu pirmiausia duodi sau. Duodamas kitam, sako Biblija, tu duodi sau. Tai nieko tokio. Žodžiu, tavo ego nenukenčia. Duok kitam, vis tiek pats gausi sau. Galiu nuraminti. Net jau šiaip tas jausmas, tai duok ir duok. Taip. Jūs esat sakęs, kad jeigu pinigai neegzistuotų, jūs vis tiek daug dirbtumėt ir gal kartais palsėtumėt. Taip. O dažniausiai žmonės nori ilsėtis ir gal kartais padirbti. Bet taigi išprotėsiu nuo to, kas yra tas, kažkoks yra mistika. Aš tai nemanau, kad tai žmonės taip sako, aš manau, kad žmonės protingi. Mes tik pašnekam kartais dalykų. Darbas užsiėmimas, savęs užimtumas kažkoks. Tai, bet kaip jūs... Žinoma, tai kitaip kokia prasmė viso to. Bet kaip jūs, pavyzdžiui, tiek daug dirbdamas, arba jūs kaip sakote, vat, jeigu net pinigai neegzistuotų, tik dirbtumėte, kaip jūs apsisaugot nuo perdegimo? Nes šiais laikais perdegimas yra didžiulė problema ir kalbant su psichologais, tai tiesiog eilės žmonių, kurie kreipiasi dėl šios pagalbos ir jie yra perdegę šitam per greitam pasaulyje. Neįsivaizduoju, čia labai sunki tema ir ją reikėtų su specialistais. Aš nesu tas, kuris galėtų ją tinkamai artikuliuoti. Aš galiu tik tai iš savo patirties, tai aš perdegęs esu ir ne kartą. Tai tu nudegi, čia kaip vaikas, nusvilai ir eini atgal, nebelysi jau ten, stengias nebelysti. Štai ir viskas, kito kelio nėra. O tai jūsų formulė yra taip, kad jūs tiesiog atrandate veiklas, kuriuose jaučiate kaifą ir tuomet nesijaučiate, kad dirbate, bet nuo to tiesiog kaifuojate? Įvairiai vėlgi, yra kartais, kur tu jauti kaifą gauti darbą, nes tau patinka, kaip ten bus, bet paskui, kai reikia jį daryti. Jau nebe taip linksma. Nebe taip. Paaiškėja, kad tu nežinojai, kam tu pasirašėjai. Ir tu susiaubus suvoki, kad dabar tave pagavo. Tai patirtis, ką padaro, tie nudegimų patirtis padaro tą, kad tu pasidarai didesnius buferius. Kitaip sakant, jeigu tu manai, jauti, kad šitas darbas ar šitas įsipareigojimas užims mėnesį, dėl viso ko duok tris. Dėl visą ko duok tris. Ir nepasirašyk per tuos tris mėnesius dar dviem dalykam. Čia truputį tą padarysiu. Man atrodo, kad kartais žmonės neįvertina, čia aš kalbu iš savo artimų žmonių stebėdamas, kartais neįvertina, kad jie pavargs. Tiesiog, tai labai paprastas toks dalykas, bet mes apie jį nepagalvojom. Mes manom, kad, mes žinom iš patirties, kad štai šį darbą padaryti užtrunka dieną, šį darbą užtrunka padaryti ten, aš nežinau, dvi dienas, šį darbą, arba kad ir vienos dienos rėmose, užtenka paimti vieną dieną, paprasčiau padarykime, paimkim vieną dieną. Mes žinom, kad čia nuvažiuoti iki ten Vilniuje bus valanda, ten pakalbėti valanda, sakykim, čia nuvažiuoti iki ten 15 minučių, čia išnešti namie padaryti bus 20 minučių, ir mes taip susidėlio, viskas gerai, viskas telpa. Bet žiūrėkit, bičiuliai, trečią valandą, čia bus pietus, mes nesam tiek idiotai, kad nepaliktų vietos ar pietums ar kam, bet staiga mes suvokiam ketvirtą valandą dienos, kad mes žiauriai jau pavargę, o dar likę trys įsipareigojimai. Mhm. Ir mes tą pamiršom. Tai darydami darbą, palikime vietos tokio pačio laiką jam poilsiui. Nežinau, kaip kam, kada kartais galbūt po valandos darbo reikia trijų dienų poilsio. Aš vakar rašiau nemenką tokį sudėtingą kūrybinį darbą ir maniau, kad šiandien jį tęsiu, ir kad, nes geras srautas labai ėjo, labai geras srautas, vos susistabdžiau vakare, kad eit miegot, labai geras srautas, rytoj tęsiu, pavarysiu, nes čia jau sugalvojau, atsikėliau nieko, reiškia vakar taip pavargau, kad aš tikrai negalėsiu ir dabar kurį laiką negalėsiu to darbo daryti.
Tai, o būčiau pardavęs tą savo laiką ir prisižadėjęs, kad jau atnešiu, priduosiu, viskas būtų. Deadline'as, spaudimas, tai turbūt stresas. Iš to didelio mano šnekėjimo gal būtų verta kam nors atsiminti. Būtinai palikime vietos pailsėti sau ir palikime jos kiek įmanoma daugiau. Mhm. Daugiau. Čia žmonėm, kurie turi tą FOMO, fear of missing out. Jo. Tai problema. Tas, čia socialiniai tinklai šiek tiek prisideda prie to, nes įsijungi, visi kažką veikia. Va. Ir tu jautiesi, kad tu visiškas loseris. Ir tu dabar va, bet kad tu šiandien darėjai tą ir tą ir tą jau darėjai, ir dar kai išjungsi kompą, darysi tą ir tą, arba tam pačiam kompe knysi, kažkaip tu nepagalvoji. Mhm. Leiskime sau būti pavargusiais, bičiuliai. Leiskime sau būti nedarbingais ir neefektyviais ir neprotingais viešpatė. Pabūkime kartais kvailais. Pabūkim, paskendėkim marazmę visišką. Čia nuostabus užsiėmimas. Tikrai. Ir kai tą sakau, tai sakau ir sau. Čia nėra, kad aš biloju tiesas, kur čia... Čia aš kiekvieną dieną sau tą kartuoju. Ramiai, ko tu siautėjai? Mhm. Ko tu siautėjai? Raminkis. Tu iš viso... 55 metų dėdas, tau jau šiaip jau, pensija jau greitai. Ko tu čia tampaisi? Jūs taip kalbat apie tas vertybės gražiai, nes kalbat iš tikrųjų tiesą, kurią reiktų, ir aš savo taikau visą laiką, save stabdau ir kartais pagalvoju, kad kur skubi. O kaip jūsų vat, tas požiūris ir vertybės keitėsi per pastaruosius metus? Kas jums dabar yra svarbiausia gyvenime? Dabar turbūt labai svarbu jausti skonį. Skonį visko, ką aš darau. Jeigu aš sėdžiu čia, mes šnekamės, aš noriu jausti skonį iš šio pokalbio. Kad tas pokalbis man yra įdomus, jis yra vertingas. Aš kažką iš jo įsinešiu, apgalvosiu, ko manęs klausė, ką mes kalbėjomės, ką pavyko pasakyti, ką nepavyko, kur bandžiau pasirodyti labai šaunuolis, kur gerai padariau ir taip toliau. Tai skonį. Išeiti ir pamatyti apie prabangą, aš tokią kalbu dabar vis aplink. Gyvenimo prabanga yra detalėse, mažuose dalykuose. Milžiniška prabanga yra atsikelti iš ryto, turėti laiptelius į ežerą ir iš karto vietoj dušo rytinio įnerti į ežerą. Ir ten bus šiltas vanduo. Ir tai yra didesnė prabanga už tai, kas perkama už milžiniškus pinigus. Kitas dalykas turėti prabangą, kad yra giedra, yra šviečia saulė, yra gražus apšvietimas, yra nuostabus siužetas, tu sustoji su mašina, nufotografuoji ir tu turi laimę. Tai va, jausti skonį dalykų. Ar dirbi savo darbą, kurį tu darai, ir jausti, kad žiūrėk, kaip tau pasisekė ir kaip tau gerai. Ta padaryti labai sunku, tai nėra taip, kad tu tą jauti, bet to ieškai. Mhm. Norisi to ieškoti. Norisi dalykų skonio. Nebūti ateityje. Nu ir aišku, nebūti praeityje. Būti įmanomai na, tame, ką darai. Sakau, sunkus uždavinys, tikrai nedažnai pasiseka, užtat apie jį kalbu. Girdžiu tokį šiek tiek kruopelytė gyvenimo be didelių lūkesčių, egzistavimo šiandien, mėgavomis tuo, ką turiu ir tuo, ko gyvenu, tuo, ką kvėpuoju, būti čia ir dabar. Taip, rūpinkimės laimę. Nelaimė mūsų pati susiras. Taikliai. Ačiū ryte. Ačiū Jums už skirtą laiką. Labai džiaugiuosi, kad pavyko atvykti. Tikrai man labai smagu. Tikiuosi, kad patiko ir mūsų žiūrovams. Tai būtinai nepamirškite uždėti laiko, parašyti komentaro, bent jau širdutės, kas padės mums augti ir aišku paspausti prenumeruoti mygtuką. Ir susitiksime su jumis jau kitą savaitę. Iki. Ačiū.